Labas rytas, dabar 6 ryto. Jo, jau senai taip buvo atsikėlęs. Tai dabar iki 10 ryto reikia parašyti laiškus ir reikia spėti sumontuoti video. Tada važiuosim pasimti droną. Tik gaila, kad šiandien visą dieną, kaip matau, lis. Nu, ką darysi? Ką, darbas apsimėčiau, dabar lekiam su Dėviu po visur, turiu visą listą. Pradžiai į senukus, o tada pasim droną. Taip, varžtą pasiėmėm, PVC radom, dabar dar suksim į automobilių skyrių. Gal dar rasim gumų, ir tada, jo, karabinų pasiėmėm. Šikanam svamžių dar nereikia. Nu va, dar jaučiu reikia pasimti savo kompiukui dėkliuką, nesibražys jisai 13 colių, kaina gera, ok, iš senuko kaip ir viskas, varo. Nu, prieš tai jau kalibravau, tai gal dabar nebeprašys. Kaip se pasinovė. Nu va, droniukas guli. Sakė dar prasitestuoti, pasižiūrėti, kaip filmuoja, kaip filmavimo medžiaga, ar pati yra nesulieta. Bet šiaip kaip ir sakė, pirmą kartą tokį sėkmingą droną gavom, kad po tokio kritimo taip minimaliai viskas būtų jam atsitikę. Na, bet vis tiek, sako, turi įvertinti, kad jisai jau nebebus toks, koks buvo. Vis tiek reikia pasisaugoti, nes gali kas nors nusprokti ir žodžiu, tai jau nėra toks 100% saugus, koks tai buvo. Na, bet šitas logiška. Na, reikės kur nors laukuose ant sport režimo su juo pasidraskyti, papjaustyti, pasižiūrėti, kaip jis valdosi. Bet čia va dabar va, čia pasiskraidėm, tai viskas normaliai. Horizontal tiesiau laiko, negu prieš tai net buvo. Tai tas gerai. Tai dabar dar pasimsiu fotiką, pabaigė man valyti fotiką, išvaliu visą objektyvą, tai žodžiau turėsiu antrą tokią pakaitinę kamerą, jau su švariu objektyvu, tai žiauriai gerai, niekad nežinai, kada gali prireikti antros. O, senelis kanapę saugina. Pinigų tai reikia. Tai jau bus surudyjęs visas. Taip, bet jaučiu neužkursiu. O kodėl tai? Jaučiu vieną reikia simti baką, purkšti eterį. Sakai? Na jo, po tiek laiko nekūrimo vis tiek dar šiuk labai nebuvo. Ai, dar reikia rankiną raštai sit. Ten žodžiu, grabas. Ei, grabas, tas grabas patikimesnis už tave. Tik ne už mano baidarę. Tai baidarė nelabai kas gali nutikti, nes ten nėra variklių. Nieko nebus. Vsio, išrota. Reikės vėl eterį paukšti. Ja.
medelį. Neįpjauti nieko nereikės. Nu ką, laikiklis primontuotas. Viskas čiki. Dabar keičiu tuos varžtus. Šitus varžtukus pakeisiu į naujus. Prisigaminau, kaip patys matėt, tų guminių tarpinių iš dviračio padangos kameros. Tai viduje čia bus labai gerai. Dar anoj pusėj. Vis tiek reikės važiuoti Vilnių kažkurią dieną. Pamiršau iš pipiro pasimti kamštį. Tai reikia čia dar užsukti. Ir tada gaminsim šone šitam, šitam. Ir gal net priekį pasidarysiu, jeigu užteks gumos iš šitos gumytės 5 mm kišenėlės. Kišenėlės, manau, labai gerai pasitarnaus būtent šitie sektukai, kuriuos naudojau fotikui, nes tu kaip ir gali prisikliuoti iš baidarės vidaus, per tą skylę pradurti tą gumą, kali mazgą ir viskas laikosi. Nereikės nei grįžioti, nieko. Tai pasidarysiu keletą skirelių, labai patogu kažkokiam šiukšliam, buteliukam, daiktam. Tai manau vieną čia įdursim laikiklį, kitą per viduriuką gal, kai kada jeigu saulės panelės nedėsiu, tai bus galima čia, kitą jaučiu ant šono ir ketvirtas manau bus šone kažkur čia, nes jūs manęs klausit, kas bus, kai lis, ir čia užsidėsiu sijoną ir prieš tų laikiklių neišės pritvirtinti man saviškės šitos kameros. Dėsiu šitą čia ir čia bus GoPro. Tai būtent kai lis. Čia dar tik reikia primierką padaryti, kur klijuot. Šiaip galima jau čia klijuot. Galėsiu įsidėti kamerą net ir kai bus panelės. O kitą galvoju įdėti po apačią, žinai. Tuo metu, kai jeigu nebūtų saulės panelį, tai galėčiau per vidurį pat. Neatspari vandenį? Jo, biškį atspari. Nu, ta prasme, apšlapt čia nais gali, žinai. Bet tai nebus man to, ko, žinai, per lietų ją laikyti. Nors jie bangos, nu, gal ne bangos, bet... Nu jo. Vis tiek visko gali būti. Žinai, svarbiausia tai čia nais. Nes čia nais eina visa ta... Jo. Jungtis visus. Nu, žodžiu, pagalvau, kad kol kas pradžio užteks. Vienas... Du... Trys. Trys užkliuoti. Du dar turiu, tai nežinau, gal kelionės jeigoje, jei reikės kažkur užsikliuosiu. Aš nežinau, ar apsimoka, jeigu jau čianais yra, tai ar apsimoka čianais klijuoti. Principio kampas labai panašus. Gal verčiau kažkur ant šono labiau reikėtų. Tai kelionės jeigoje, manau, pasiliksiu aš tuos du, nes priklijuoti bet kada gali spėti. O nukliuoti jau jie nebenusiklijuoja. Jau nebent nulups ir viskas. Su visam. Tai jau kaip dabar suklijuoti, taip ir bus iki pačio galo. Ką reikia? Neš baidarę, tegul šitie
gerai prikimba, pasilaiko. Ir toj manau atvažiuosiu ir tada jau pradėsiu daryti kišenės. Einam. Geras. Ja, kitą punktelį pavyko šiandien pasidaryti. Norėjau daugiau, bet nors tai ne viskas spėjom. Rytoj, manau, daugiau viską suspėsiu. Rytoj nelyja, tai bandysiu ištestuoti savo saulės panelės, kiek užkraus power banką. Jau normalus testas. Svarbu nelytų, bet bus debesis, saulė, nesvarbu, paliksiu ant žalės. Iskleisiu 60 W, pajungsiu į išorinį į power banką ir žiūrėsim, kiek užkraus. Koks greitis krovimo, nes rytoj kaip ir palankus oras, lietaus neturėtų būti. Na, šiandien visokių smulkmenėlių, taip pat noriu pasidaryti laikiklį meškeriai prie baidarės, tai reikės užsukti gal į kokį valčių centrą, nežinau, pasižiūrėti šitų reikalų. Idealiai išvalė. Žinokit, hebrytė, jokių taškučių. Tai bus labai labai gera pakaitinė kamera. Visą laiką gerai turėti pakaitinę, nes niekad nežinai. Viskas, einu miegot, hebrytė. Jo, tuo 15 tūkstančių. Tai žiūrėsim. Šiaip planuojam su Čestovu daryti video miške. Jisai nori miške. Tai ten toksai kaip ir bus 3 dienas miške arba 2 dienas miške, bet netoks tikras. Bet manau, spėsiu padaryti ir tikrą 3 dienų miške video, nes jau artėjo 15 tūkstančių jūsų. Tai galvoju dabar lokaciją, kur kas kaip. Norėtųsi geresnių orų, nes dabar šią savaitę tai lyja, tai vėjas. Nu, tikrai nemalonu ten sėdėti tam miške ten per tokį orelį, plus viskas dar šlapia aplinkui. Tai žiūrėsim, kur čia kas kaip įmanoma. Gal ne vienas būsiu, nežinau. Bet, nu, reikėtų padaryti antrą dalį. Ne, kaip nors, kažką sugalvosim. Lėkiu miegoti ir kaip visą laiką iki rytojaus susitiksime prie baidarės.